Nu ką, labas rytas, truputėlį stresinė situacija, kadangi pasižiūrėjau, jog neužilgo turi prasidėti lietus ir aš visai norėčiau susipakuoti iki jam prasidedant, man belieka tik tai pasišildyti maistą ir galiu minti ir pasižiūrėjau, kad už 33 beros, nu apie 40 km nuo čia yra didesnis miestelis, kuriame yra kompiuterių taisykla. Tai galvoju, pabandyčiau tada sustoti tame miestelėje. Pirmiausiai gal užvežčiau tada kompą, pakalbėčiau, ar jie negalėtų staigiai pasižiūrėti, kas ten yra. Jeigu kažkas tai neypatingai sudėtingo, gal galėtų man jį sutvarkyti. O pats tada jau apsistočiau tą miestelį, kol jie tvarkytų. Ir būtų du zuikiai vienu šūviu, taip sakant. Jeigu jie sakys, negali, nenori, neturi kažko ar panašiai. Tai galbūt bandyčiau dar važiuoti, bet viskas, mano powerbankas mirė. Telefone turiu 70%, GoPro-škių baterijos ant ribos pakrautos, dvi tik tais iš trijų, ir jos turbūt ten iki kokių 60%. Fotiko batarkė šiam 9%. Nu, žodžiu, viskas yra labai labai ant ribos, tai bet kuriuo atveju šiandien reikia kažkur arba sustot, arba kažkur pasikrauti. Anyway, viskas, baigiu, pakuojuosi, varau. Kągi, bent kol kas prognozuotas lietus taip ir neatėjo. Debesys juodi plaukė aplinkui, bet ant manęs kol kas nelyja. Tai pasinaudodamas tą progą, keliauju į tą Pikachu miestelį. Aš jį taip praminiau, nes nežinau, kaip jis iš tikrųjų vadinasi, žinau, kad prasideda P ir ten Č kažkur, tai liktai turėtų būti, žodžiu, Pikachu miestelis. Ir labai tikėsiuosi, kad pavyks susitvarkyti su kompu. Čia mano misija numeris vienas šias dienos. Pamiršau kai ką. Tik jos pasijauti. Ar jūs pastebėjot, kad šitoj kelionėj šiaip tai nesukūriau dar nei vieno hito? Nes kai aplink Lietuvą myniau, tai ten kas antrą dieną ėjo po hitą. O kažkaip šitoj kelionėj vat nejaučiu įkvėpimo hitams. Tai pagalvojau, aš čia prieš keletą dienų, kokių dienų, prieš keletą mėnesių, suradau galimybę dirbtinio intelekto pagalbą sukurti tikrą hitą. Sušėriau jam vieną savo seną rašytą dainą ir paprašiau, kad padarytų tokį kaip ir gabalą. Tai vat, vadinasi Roads That Lead Nowhere. Keliai, kurie veda į niekur. Ir jie tokie man labai labai gerai rezonuojantys su mano kelionėm. Nu, dėl to tie žodžiai ir buvo mano rašyti. Tai pagalvojau, kad dabar galėtų būti labai puiki vieta panaudoti tą soundtracką. Pradžiai jos tokia šiek tiek gal keistoka, bet po to įsivažiuoja. Tai vat. Ir gal net ir paliksiu subtitruose žodžius dainos, išvertęs į lietuvių kalbą, kad tikrai visi suprastumėt, apie ką aš ten rašiau juos ir ką jie, kokią prasmę turi. Tai gerai, tai 3, 2, 1 ir pradedam. Got summer shoulders and wind in my head. Got mountains to beat and passes to tread. But it's alright, I just don't care. Na, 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 na. Tai dvariokas jau čia. Got summer shoulders and wind in my head. Got mountains to beat and passes to tread. But it's alright, I just don't care. Na, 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 na. Rain washes my face in the road ahead. People try to hide, but I go instead. These clouds won't scare me, no way. Na, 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 na. Na, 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 na. My roads, they lead nowhere. Nu, labai tikiuosi, kad tas kelias nėra iš tikrųjų uždarytas, o jeigu yra, tai kad aš pralysiu kaip nors. The roads I choose are all deserted. Camping's hotels are none of my way. And I know that you might think I'm astray. Could blame you for that.
But the thing that you guys are missing, I'm not homeless or feel sick, and no, I'm just a guy who's on his way. Let's go. Na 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 na. My roads are lead nowhere. Ha ha ha. And I just don't care, I don't care. Yeah. My roads lead to Pichoris. Aš vėl pamiršau. Jau buvau pažiūrėjęs. Ai, Piloch. Kažkoks yra Pi ir yra Loch. Tai žodžiu, kažkur tenai mano keliai veda. You almost have as much as I do. Almost. Where are you from? Lithuania. Okay. Where are you from? Switzerland. Oh, nice. You're traveling for a long time, I guess. I'm traveling for 5 weeks. How long are you? Oh, a couple of days more. No, we are traveling now for over 2 years. Oh! Okay, that explains all this. Maybe. Because we have seen others doing the same. I mean, much lighter. I get very strange looks at me when I'm going. No. I could tell you. No, it's okay. Yeah. No, you're okay. You're really slim. Well, it's nice to hear for a change. Yeah, I haven't heard about this brand of bikes. It's a Swiss brand. It's a Swiss, a little factory, yeah. Who is factoring bicycles. He's measuring the body and then he's making the bicycle fitting the body. Okay. But that's not to recommend. Really? No, he has broken two times. Oh wow! The frame is broken and there are details which shouldn't. Yeah. Let's do some bad promotions for them. Yeah, cool. But he promised to give us a new frame when we are back. Yeah. Okay, then we won't do the bad promotion. After we got the frame. Yeah, Nu va, pirmieji rimti turistai. Geras, važiuoja, jau 2 metus keliauja, bet tik tai aplink Europą. Sakė, bandė prasibrauti į Centrinę Aziją, bet ten jie per Gruziją, Armeniją, Azerbaidžaną bandė važiuoti, viskas ten aišku uždaryta dabar. Tai jo, nepavyko, tai sako, nenorėjom skristi namo, tai nusprendėm minti atgal. Nu ir kaip supratau, gan ratuką padarė dar priedą. Tai va, dabar jau traukia namų link, šveicarai. Jo, sakė, iki lapkričio mėnesio turi grįžti namo, tai džiaugiasi, kad turi dar daug laiko. Tai va, faina, lema, 2 metai kelyje. Vau, įspūdinga. Nežinau, ar aš tiek norėčiau iš tikrųjų. Kartais pagalvoju apie tai, ypač vat Amerikos kelionė turėjo tą poveikį. Po Amerikos kelionės kaip ir jau norėjosi grįžt. Sugrįžus po to labai greit užsimanai vėl atgal į kelią. Nu, vat ir mes vėl kelyje pušuojam. Jūs matėt, kiek jie daiktų turi. Pirmi sutikti mano žmonės turbūt gyvenime, kurie turėjo daugiau daiktų negu aš. Pasiekiau tą Pitloch ir pasirodo miestelį. Tai dabar važiuoju ieškoti tos kompiuterių parduotuvės, centro, nežinau kas ten bus. Ir žiūrėt, kas bus toliau. Na, tai nežinau, supratot, nesupratot, bet neradau jokio kompiuterių taisimo parduotuvės ar kažko panašaus, paklausinėjau žmonių, sakė, prieš daug metų kažkokia buvo, tai greičiausiai kaip buvo, taip nieks jos ir neišėmė iš Google. Tai likau be kompo, bet prisėdau kavinukiai pasikraut viską, nu, tai sugaišau realiai geras 2,5 valandos, baterijos visos kaip ir apipilnės, fotiko neišėjo iki galo normaliai pakraut, bet
iki Inverneso turbūt užteks, o po to vis tiek viešbutyje kažkur tai turėčiau sustoti. Į kelią, pagaliau, nes šiaip žiauriai nusibodo sėdėt. Sakiau, daugiau taip nedarysiu. Tik pabaigiau šnekėti kamerą ir pradėjo lyt. Bet čia toks atrodo vietinis. Net nesimato iš ko lyja. Tai sustojau po medžiu palaukti, kol nustos. Kainuotų naktis. Jaučiu kokius kelis šimtus. Algirdėlį per brangu. Nežinau, ar spėjot perskaityti, bet artimiausiai 30 kilometrų yra be maisto ir be pastogės, jei jau pažodžiu išvertus. Nu, tai toks roads that lead nowhere. Gal ir visai teisingai pradėjom šiandienos dainą. Šiandienos dieną su ta daina. Čia dabar turėtų būti ilgas kilimas į kalną. Ir po to tikiuosi bus ilgas nusileidimas nuo jo. Šiesim kaip su nakvynė. Vėlgi esu be vandens. Upė kažkur po kairiai teka. Ir retsikiais lyg tai mačiau priartėjo maršrutas prie jos, bet vėl nežino, ar įmanoma iš jos pasemdus. Nu, bet gal aš užkilsiu. Šiaip turėčiau užkilti. Nes nėra labai statu, nėra labai aukštai. Tai kaip ir viskas gal bus normaliai. Nusprendžiau nedaryti vakarykštės klaidos, pamačiau va paplūdimiuką. Blema, čia eina sav. Čia būtų tobula vieta net ir nakvyniai. Čistai, va, paplūdimys grinai. Nu, bet nakviniai man per anksti dar. Bet prisipilsiu, turėsiu, galvoju, kokius 3 litriukus paimsiu. Tai per akis man čia bus tikrai sustojimui šiąnakt. Ir dar rytoju, jeigu ten reikėtų kažkur tai davažiuot. Ir nes nežinau iš tikrųjų, kur aš važiuosiu, kur aš sustosiu. O čia bus toks opcijų turėjimas, taip sakant. Ir manau, kad net neverta filtruoti šitą upės vandens. Famous last words. Nes vis tiek čia jau toksai aukštikalnės yra. Ten kaip ir miestų neturi būti jokių. Tai manau, kad čia viskas šiki-piki. Kažkur tai apie 3 litrai. Šitas maišas yra 4. Šiaip labai geri maišai, jeigu vat reikia kažkur tai prisipilinėti vandens, prisipiliu kiek nori, jie tipo labai patvarus, sakau tipo dėl to, kad sudrožiau jau turbūt kokius, nu, 3 nuo Namibijos laikų, nes mes buvom Namibijai prisipirkę jų, o jeigu tiksliau turbūt gavę dovanų, tai jo, tada labai pasiteisino, apart to, kad sakau truputėlį kai kurie prakiūro. Ir kitas dalykas tai yra, kad jie, nežinau, kur jūs padėt. Čia padėsiu, žiūrėkit man į klyną. Kitas problema jų yra, kad žiauriai yra jautrus šitas užsukimas. Nes būna, kad atrodo užsukai ir paleidė ir žiūri viskas teka. Nu, šį kartą lyg tai neteka. Kaip jums britiški dvirtakiai. Jau kai daro, tai padaro tokius, Ne, nu čia aišku, čia greičiausiai vėl koks nors geležinkelis buvęs. Bet geras. Mašinoms negalima važiuoti. Vien tik tai dviračiam. Žiauri geras. Thank you.
kenčiu. Iš kur kažkokia tai stovėjimo aikštelė yra priekyje. Tikiuosi, kad ten yra McDonald's ir jame yra šilta. Ai, net pačiam linksma. Ne, velnio, nebus tai jokio McDonald's, daug dieve, kad bent kokia pastogė būtų. Va čia tai McDonald's. Gėlė. Pakilau į savo kalną. 450 metrų aukštis toksai. Oi, jokutis ne kalnas, kaip pagalvoji, bet toks pagerintas tas pakilimas gavosi. O dabar visą laiką žemyn turėtų būti. Reikia suprasti, kad mano dvirtakis pasibaigė. Labai liūdna. Visai patiko jo važiuoti. Ar jūs galvojate tą patį, ką aš galvoju? Aš galvoju, kad čia yra mūsų šiandienos namai. Ne pati romantiškiausia vieta, bet vėlgi, kiek mačiau pakeliui, tai arba žolės iki metro aukščio, arba tvoros visur. Visur tvoros. O kadangi jau yra 7, tai ne tiek daug čia to laiko paieškoms ir yra. Ir jo, bijau, kad po to nuvažiuosiu į miestelį ir sugalvosiu, kad reikia to hotelio, kurio aš čia dainoj sakiau, kad nėra mano kelyje. O hotelių negali būti mano kelyje, bent jau šiandien. Jo, ne, gerai. Gana juokų žmonės, manau, kad radom nakvynės vietą. Ragaukim to nelemto marmalo. Mincemeat blemba, didžiausiom raidėm. Ir tada šone žaliai vegan. Ok. Žiauriai šaldu. Čia daugiau vaisiai negu daržovės. Aš mėčiau vien vaikštai. Bus saldus ryžiai, ką padarysiu. Čia panašu, kad kaloringumas neblogas. Ai ne, nieko gero. Šiam 8 kalorijos. 100 gram. Ai ne. 100, 285. Čia yra. Okay, tai visam šitam indelį yra virš 1000 kalorijų. Neblogai. Aš taip ir planavau jį visą ir sudėti. Na, dabar mes suvalgyčiau rytoj ryte ir kad nereikėtų vežiuotis. Bet blema, 1000 kalorijų vien iš jų. Ryžiuose nėra daug kalorijų. Ar nėra ir mažai. Bet ramiai neišsivirsiu. Pareina debesis. Jau linoja. Vėl bus rupsiniaukė. Blema, kas per orą šiandien. Šūdas. Jo, gamybos procesas persikraustė į palapinę, nes pradėjo lyti, dabar nustojo lyti, bet jau tiek to. Išsivirsiu maistuką, tada gal dar išlysiu į lauką, pasižiūrėsiu. O dabar arbatėlės pasidariau, kurios nukosiu jau iš Ester. Ačiū, Ester. Ta prasme, jinai man davė, aš nepavogiau.
Sveikatėlė. Ryžiai kaip ir išvirė, bet žiauriai keisti. Ir patys ryžiai žiauriai keisti. Nežinau, matosi, nesimato. Skonis irgi toks keistokas. Tai dar kai tą marmalą įdėsiu, tai iš vis nežinau, kas čia gausis. Žiūrint, atvažiavo kažkas. Panašu, kad naktį būsiu ne vienas. Atvažiavo mitriukas, kaip kemperis. Ir prisiparkavo. Atsidariau palatkės duris, pasimajavom vienas su kitu. Nežinau, kaip aš eisiu į tuliką tada. Paskutiniai saulės spinduliais palydime šią dieną ir metas ir man keliauti, norėjau sakyti namo, ne namo, galima sakyti ir namo, nes keliausime į palapinę. Keliausime ilsėtis ir diena bus pabaigta, tad ačiū, kad žiūrėjote ir pasimatysime rytoj. Ate.